Taip jau būna. Gyvename, turime ir nežinome, ką turime. Čia pasakojame apie mūsų pajūrio krašte jau 10-metį gyvuojančią ypatingai įdomią verslo struktūrą – Klaipėdos laisvąją ekonominę zoną. Pagal infrastruktūrą ir teikiamas paslaugas žurnalo Financial Times priedas FDI Magazine šią mūsų laisvąją ekonominę zoną įvertino kaip geriausia Europoje ir kaip 5 pasaulyje. Seimantai, vis tiek nenustepkit, bet atsiras žmonių, kurie nežino, kas tai yra laisvoji ekonominė zona. Tai yra vieta, kur mes stengiamės, kad žmonės galėtų gyventi geriau. Taip, sudėtingai paprastai atsakant. Kiekvienas miestelis, miestas ar šalis nori, kad žmonės galėtų uždirbti didesnės pajamas ir geresnės algas. Norint tokių vietų turėti, reikia naujų verslų, reikia pramonės ir logistikos, kad galėtų kurtis. Tai mes esam vieta, kur kviečiam, kurioje mūsų prikviestos įmonės kuria naujas darbo vietas, moka šiek tiek didesnės algas, kad žmonės tame mieste ar toje šalyje galėtų gyventi šiek tiek geriau. Esu klaipėdiškis ir dažnai pro šalį važiuoju ir matau, kaip tiesiog geometriškai plečiasi šitą vietą, vis nauji ir nauji pastatai. Kiek metų jau dabar čia veikėt ir kaip išsiplėtėt? Mes veikiam jau 10 metų, kaip tik atšventėm 10-metį praeitais metais. Pradėjom visiškai nuo plyno lauko, o dabar jau turim 24 kontraktus, 17 įmonių veikiančių, 1500 naujų darbo vietų, beveik 3 milijardai įmonių apyvarta, beveik 3% Lietuvos nacionalinio produkto yra sukuriama šitoje vietoje, per kurią jūs dažnai važiuojate. 3% yra labai daug. Nemažai. Ir dar 5% Lietuvos eksporto. Tai mūsų noras galbūt ir linkėjimas būtų, kad tokių vietų kaip ši būtų daugiau Lietuvoje. O kaip pakliūti į šitą zoną? Labai paprasta, pakliūti į zoną galima per savaitę, pasirašius reikalingą sutartį. Mes kaip valdymo bendrovė turim paruoštus sklypus, turim patalpos, kurios skirtos nuomai. Visos įmonės, kurios čia veikia, gauna mokestinės lengvatas. Tai jeigu reikia pastato, jeigu reikia sklypo, jeigu reikia ofiso, viso tai čia jau yra, arba mes galim pastatyti. O jeigu reikia ypatingos technikos kažkokios, jie gali jau patys tada atsivežti pas jūs? Jie gali patys atsivežti, arba mes galim jį atvežti pagal jų užsakymą. Dar keletų žodžių paaiškinkit vis tik tai, kas slepiasi po šito žodžiu laisva zona. Labai rūpi, kas čia taip laisva. Čia yra lengviau įsikurti, šiek tiek laisviau įsikurti. Mokesčiai mažesni kokie? Mokesčiai mažesni, čia yra šiek tiek lengviau veikti, nes kai kurios procedūros yra paprastesnės. Ir čia yra lengviau veikti, nes mes kaip valdymo bendrovė užtikrinam, kad šita teritorija būtų valdoma efektyviai ir patogiai įmonėms, kurios čia veikia. Dar keletas faktų verslininkams ir visiems susidomėjusiems. Klaipėdos laisvojoje ekonominėje zonoje pelno mokesčio nėra pirmus 6 metus. Kitus 10 metų jis 50% mažesnis nei galioja kitur Lietuvoje. Nekilnojamojo turto mokesčio visai nėra. Dividendų apmokestinimo užsienio akcininkams taip pat nėra. Na, o po tokių optimistinių sakinių vienas šiek tiek pesimistinis. Tai jau ir buvo paskutinysis reportažas šiųmetiniame televizijos laidų cikle Lietuva jūrinė valstybė. Iki kito vasaros laidų sezono. Primename, vasara dar nesibaigė. Pajūris ir Klaipėda vis dar laukia jūsų.